labas rytas, kolektyvas. Tai ką turim, penktadienį. Taip, penktadienį angliškų laikų yra po 12:25. Taip, atsikėliau valandą anksčiau. Mėgau nelabai kaip, nes kadangi vėlai kėliau dieną prieš tai ir man yra žiauriai sunkiai užmigti, tai varčiausi, taip su prasibudimais. Nu, bet porą valandžiukių pamėgau tikrai. Gal netgi visas stres. Tai va, pamenat, kaip rodžiu, kaip visur čia pas mane pilna yra. Kad parkuoji belia kaip čia Anglijoje, tai atrodo belia kaip. Na, tvarkingos trakstopas. Tai pagal laiką visi labai puikiai išsivažinėjai. Nu va, pasakai, kelintą valandą nori išvažiuoti. Ir viskas tave pasada ten, kur tu tikrai išvažiuosi. Nu ir va, pasižiūrėkite. Na, prašau, tuščia. Čia dvi fūros stovėjo vakar. Čia išvažiavimas, va. Tiesiai išvažiavimą. Ir viskas. Tas man tikrai patinka. Kad nėra kažkokio tai tokio balagano. Aišku. Aišku, yra buvę, kad ne taip pastatę reikėjo išvažiuoti, reikėjo biškį pasikapoti, tai pasakius. Va, bet šiaip viskas yra ok. Tvarkingos trakstopas. O yra tokiuose, kur tu atsistoji karačią ir paskui reikia išvažiuoti, yra pipiets karačią. Nei pirmin, nei atgal, nei į kairę, nei į dešinę. Gerai, einu pavalgysiu porą sumuštinukų kokį. Ir ką, ir viskas, nu čia liko man dar 40 minučių pauzės. Ir judėsim į link kelto. Pažiūrėsim, kaip ten prie kelto eilės yra. Tikiuosi, kad nėra labai baisių eilių ant kelio. Kaip kad matėt, nepraeitamo video, kai atsikėliau į Angliją, kad vėl karčia eilės. Nu, tikėkimės, kad nėra, nes tai būtų konkrečiai karčia žopo. Nors čia per visus streikus. Taigi streikai prancūzijai, kaip aš apie tai pamiršau visai. Vat kodėl eilės. Viskas aišku. Tai gal dabar pasiliksim Anglijoje savaitgalį. Gerai, einu pusryčiauti. Nu va, pasižiūrėkit, chėvytė. Ne tik po Vokietijoje naktį kamšį, bet vat ir Anglijoje. Jeigu kelias uždarytas ar kažkas nutikė. Žiūrėkit. Anglijoje yra pusė dviejų nakties. Koks kamštis. Nes motorvėjus uždarytas yra. Pas mus pusė to irgi bus. Man toms kažko Anglijoje nelabai veikia. Tai va. Koks kamštelis. Pas mus čia irgi taip pat bus, nes uždaryta yra. Uždarytas junctions yra. Tai va, vėl viskas stojam. Anglijai nepavažiuosiu už tai, kad uždarinėjai kelius, karatė. Va. Vat ką, didžiausia problema Anglijai. Tai va, pas mus irgi čia junctionai uždaryti, karatė, tai... Jau dabar kada nuvažiuosiu? Ai, ne, viskas gerai. Reikalo sustabdė, viso, varom. Bet žinau, mačiau ženklus, kad uždarytas dvi sankryžos, tai nuo vienos iki kitos sankryžos uždaryti. Ir žiūrėsim, kaip čia bus. Nu va, ir mes privažiuojam Liepto galą po biškį, uždarytą sankryžą, kaip ir sakiau, nuo 13 iki 12. Būtų toms normaliai veikęs, na taip, kaip atsijungia ši. Nors čia rodo dabar jau, ale, bet uždaryto kelią vis tiek nerodo. Tai būčiau per M40 važiavęs. Ir būtų viskas ok buvo, ko puikiausia. O dabar, karadžia, teks, man atrodo, kaimai šia benzistas. Nu, ką padarysi. Yra kaip yra jau dabar. Dabar kito kelio jau nebėra. Dabar vienintelis kelias yra į priekį. Dar pažiūrėsim, kaip jie čia... pažymėję apvažiavimus yra, ar taip kaip visada, ar normaliai. Šis turėtų būti pražiūrėjo M25. M25 ir koks tai ROMS, ar Quadrats, ar
skritulys. Žiūrėsim. Bet čia turi būti geras kelias, 4-2-1, man atrodo. Žiūrėsim, kaip čia bus į kurią pusę. Va, pagėriau kilometrą. Pradėjau kosit. Tiksliau, po biškį atsikosit. Ir, nu ką, savaitgalį gydysimės, nu tai. Kaip visą laiką, standartas. 40 mylių, 60 km per valandą. Viskas va, uždaryta. Uždaryta. Ir žinot, kas blogiausia, kad karočia, kai reikia, nei vieną nėra važiuojančiai į tą pusę, įsivaizduoja. Nei vieną. Net Google nerodo, kad yra uždaryta karočia autostrada, įsivaizduoja. Aš juk pridavau, prisiminau, kad aš per Google žiūrėjau. Ir dabar karočia važiuoju viens pats ir tie ženklai čia hrien znaiš, kiek čia jie karočia. Nebuvo pažymėta pačioj pradžioje ten trikampis sekti ar ką. Nu ką, važiuoju, diverti traffic 421, nu tai pizdu, važiuoju, ką dabar, nes pagal navigaciją maždaug primečiau, tai kaip ir žiūrėjau, taip ir ves, plus minus, nu aš taip įsivaizduoju, per 421 čia iki vieno motorvėjus, ir tada atgal jam 25, karočiai, nu žiūrėsim kaip čia bus, bet šiai minutai važiuoju, karočiai, nežinau kur važiuoju. Na, žinomi man tie jų bremba žymėjimai, apvažiavimo. Nelabai draugauji su tvarkingais žymėjimais. Nu, kaip bardaks pas juos, tai bardaks kelia darbuos. Nu ką, kolektyvas, tokios naujienos, kad du kartus neten nuvažiavau. Pirmą kartą, kaip ir būtų, viskas ok buvo. Bet apvažiavimas ne tas. Tada grįžau atgal 30 mylių. Ne 30, kažkas panašaus tokio. Nu nesvarbu. Ir dabar jau atrodo viskas gerai, važiuoju, ženklas dėtas, kad žiedu į dešinę nuvažiuos. Aš gerai, kad nenuvažiuoju, žiedu apsisukau, tai kur čia važiuoti? O pažymėta, kad žiedo aplinkui ir į dešinę važiuoti. Nu, pizdės galvoju. Tai gerai, kad viens iš MNS važiavo. Tai užkalbinau prieš šviesoforą. Labai patogu, nes mes sėdim kairiai pusėje, o jie sėdi dešiniai pusėje. Aš dešinį juostą paėmiau. Užkalbinau jį, sakau, blemba, sakau, nebesuprantu, sakau, esu pasimetęs, ką daryt. Nes neberandu, sakau, aš pagal to ženklus važiuoju, žinai, žvengt, pradėjo, sakau, jo, ne, tai sakau, aš čia pastoju važinėjo, sakau, čia, sakau, tiesiai reikia važiuoju. Gerai, sakau, ačiū. Pizdės, kad tai nebūčiau klausęs, vėl būčiau grybavęs iki 6 valandų ryto. Va, update'ą padarysiu. Kas liet žymėjimą, reikėtų, man atrodo, geriau kartais pažymėti, kartais būna labai gerai. Šį kartą prisipažįstu, šį kartą aš lachanulsa. Bet čia dėl to, kad čia paprasčiausiai pasižiūrėjau ženklą, ok, trikampis, važiuojam paskui trikampį. O pasirodo, pirmam žiedą aš nuvažiavau į dešinę, grįžau, nu žiedą apsisukau. Ir žiūriu diverti trafik, nes diverti trafik, diverti trafik, diverti trafik. Ir aš ir nuvažiavau, nes tas parodėta rodiklė, žieds, trikampis, nu į ką, į raidą. Nu reikėtų dabar biškį dažniau pasižiūrėti, ką prisiminti. Kad jeigu yra žiedas, trys išvažiavimai ir, pavyzdžiui, į viršų yra pratesta linija, o iš šonus yra nukirptos ir ten, pavyzdžiui, dešiniai pusėje pas mane buvo trikampis, kad tai nereiškia, kad reikia dešinę važiuoti. Tai reiškia, kur yra išilginta, ten reikia važiuoti. Taip, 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 lachanulsa, hebra, lachanulsa. Tai va. Nu į ką, dabar grįžinėjau, kai grįžau, viskas susišikau savo. Ir ką, darysime spazį dabar kažkur.
darysime kažkur pauzę, nes nebedavažiuoju iki uosto. Tiek tų žinių. Ir visą. Ir va, paskutinis ženklas irgi, kaip ir minėjau, apvažiuoti žiedu ir išilginto rodiklę, ne? O realiai reikėjo tiesiai, tai va, kaip ir minėjau, gerai, kad sutiko kitą vairuotoją prie šviesoforo, sakau, blemba, sakau, nieko nebesuprantu. Tas juokas sako, sek, gerai, sakau. Viskas. Tai va, ir išvažiavom, važiuom į autostradą. Nieko, pasidarysim tą pauzę. Lema, kaip tamsu. Kodėl taip tamsu? Pasidarysim tą pauzę ir ką, gerai, kad į kalaisą kelias, tai valandą tik tais būsim prašykę. Tai va. Ne, laiku neperdirbinės, užtenka jau laikus perdirbęs pakankamai. Ar davai pakeisim apšvietimą. Geriau matosi. Tai va. Gerai, kad sutikau kažką, blemba. Dabar, kai pagalvojau, tai pipėts. Sakau, pats vajau, tai žvengia, ką čia. Sako, jo, ženklai. Sakau, jo, žinau, sakau, galvau, kad kažkas pasikeitė. Baigtų. Tai va, viską dėdau telefoną. Įsijungiu savo romantinę šviesikį ir važiuoju. Reikės sustoti pauzikį. Pasidaryti. Viso, keltas, kalaisas ir Belgija. Na ką, jau šviesu, o mes kur? Taip, jūs atspėjote, mes uoste. Viskas dėl telefono, nes to nunešiu, kad čia tuos balkius. Tai va, čia kelia iš Anglijos į Prancūziją nieko nereik. Padaviau, pamatė, kad pasą turiu. Okei, okay. Viskas, laimas. Ai, blėti, prancūzai, jok daliai ir iš tikrųjų. Kai likęs į pienau, aš tai važiuoju į DFDS-ą. O, vaikyti. Blema, gal dar spėsim į keltuką? Nes po 6:10 yra keltas. Po 7:10 yra keltas. Tai gal dar spėsiu. Kaip būtų gerai, kad spėčiau. Ir žiauriai tūlika vėl noriu, kad čia. Pizda. Ką reiškia, kai gražiai išneki su žmonėma, ne? Paklausiu, kur tūliks, nes viskas, spaučbelė, kaip. Stovėjau laukę. Sako, nori gal į keltą važiuot. Brema, sako, jeigu galima. Jo, važiuok, sako. Tai paskui, sako, čia bus balų, sako dar. Viskas, važiuoju į keltą. Tuo, skaitykit, spėjau, tik atvažiavau ir iškart į keltą. Super. Ai, tiesa, nepaminėjau, kelsiuos į kalaisą. Nes pats pirmasis buvo, o į Dunkerką tik 8:30. Tai kalaisas 7:10. Tai va, dabar yra pats po 7. Kiek yra? Ne, žinau dabar angliškų laikų, kiek čia yra. Pas mane rodo be 8:08. Tai be 8:07, va. Viskas. Ir šį kartą, kur mes važiuojam? Šį kartą važiuojam į apačią. Va, važiuojam į apačią. Sekam šaldytuvą. Veš turbūt mėsiks. Aba gal da kokį nors bulkutį veš iš Anglijos. O šiaip, hebra, kas dirba šaldytuvais į Angliją važinės? Ką vežat iš Anglijos į žemyną? Tai va, paliesim, kur čia mums dabar įkiš. Davai, parašykit komentarus, kas su šalituvais važinės, ką vežat iš Anglijos, pavyzdžiui, į žemyną. Nu, kur man? Viskas, dabar, karačio, darom taip. Spaudžiam, okei. Cak. Keltas arba traukinys. Šalį įvesiu paskui. Arba gausit bėgtas gal. Kalaisa čia biškai kitokie keltai yra. Kaip kurie kelias. O, tiek daug lips. Tu šitą mašiną nėra.
viskas, laukiam. Nu ir kelsi, nėra toks pilns. Nu, pažiūrėkis. Pustištas. Nu kaip pustištas. Čia dar vietas yra, čia dar vietas yra. O čia mano gražuola. Tai va, viskas, esam prancūzijai. Dabar nebeprisimt tiksliai, kiek ten laiko yra iki... iki... ten, kur turiu krautis. Va. Dabar pasidėkim telefoną čia ir paplepėkim. Nu ką, valanda 39. Valanda 39, dabar dar kol išvažiuosim. Kol ką. Nors blemba šia labai neblogai stovi iš tikrųjų. Per viduriuką. Tai mes vieni iš pirmųjų pradėsim judėti. Oi, užtemo šviesas. Tai galima įsivesti šalies pradžią. Ir aš kaip visą laiką čia va, nu kaip, ne visą laiką. Bet jau galiu užbaigti ir kad tipo kelts baigės. Traukinys užbaigti. Taip, paspauskim, kad užbaigti. A taip pat taip man ten įkvietas tiek tai yra važiuotai. Tai ką? Atsilenkim veidrodį dar. Nes užlenkiu. Duris neprasidarė. Ir viskas, ir ką? Palekėm iki Belgijos. Belgijoje įstojame, kaip suprantu, pauzė. Viskas savaitgalis. Ką jau šiandien penktadienis. Aš jau ir nebenuvažiuot niekur negaliu. Pirmadienį turėčiau krautis į Getrybę, kaip žinau. Dar reikės pasiskambinti firmą ir paklausti, kaip ten kas, su vadybininku pasišnekėti kelintai valandai ir ieškotas parkingą. Nežinau, gal jūs į Olandiją, nes ten tam blemba parkingą stovėti, kur mes kraunomės irgi, nesąmonė. Nors, kad taupyt laiką irgi, iš tikrųjų važinėtis, irgi ne kažką. Nes aš tada galėčiau, jeigu aš, pavyzdžiui, pasilieku ten tam šudinam parkinge, pirmadienį pasikrovęs su pilnom valandom, aš davažiuoju realiai iki Danijos. 9 valandas 5 minutės gaunasi nuvažiuoti. Va, tai... Kaip čia pasakius, aišku, būtų geriau, aš davažiuoju iki Danijos, tada pasidarau pilną pauzę, nuvažiuoju, išsikraunu ir greičiausiai galėčiau gal namo važiuoti. Tai būtų optimaliausias ir geriausias variantas. Bet aišku, manęs nieks antradienį namo nepaleis. Tai va, tai tokie reikalai, tada dar reikėtų krautis lentas. Po, nu nežinau, dar reikia apsigalvoti, reikia pasiskambinti firmą, pasiklausti, nes aš esu mažas šefas. Reikia žiūrėti, ką jie suplanavo, kaip suplanavo ir žiūrėsim. Nu tai ką, tam karčiukui tiek. Nu ką, kaip jau matot, mes esam Antverpene, mums reikia dešinę. Čia dabar prasidės šokiai su kardais ir bananais ir bambuko lasdom. Nes karo čia... Tie, kas nori kairę, nei viens neužleidžia. Tas su fūra neužleido, su mašinam nieks neužleid, bet visi nori čia. Tai ta prasme, nebūtų paprašiau užleist ir įvažiuot. Ne, kur tu? Aš netgi pasiruošęs skirsit ištisinę. Va, kad jie galėtų kuo greičiau įvažiuot, bet ne, nu kur tu? Martynai, va. Nu, kas bus dabar? Aš kur tu užleisi? O, vienas žiūrėk užleidiniais autobusuko. Opa, negaliu patikėti. Na, čia tiesiog biškį užlaginau, man atrodo, momenuk žmogui. BMW praleiskim, nes čia lėki. O, vienam su tranzitu įsijungia mastims. Nu va, hebrite, va, viskas. Mes jau karočia savo juostoj. Atstovėsim kamščiuką ir tuoj viskas bus pasibaigi ir lėksim iki vietos. Tai va, nežinau, neprisimenu, ką čia minėjau ar ne, greičiausiai, kad reduktorė nesikrausiu pirmadienį. Kaip ir minėjau, kad manęs namo trečiadienį nieks nelabai paleis. Tai greičiausiai, kad krausios tą, kaip visą laiką,
iš Belgijos į Vokietiją, iš Vokietijos atgal į Belgiją ratuką susuksiu. Tokios naujienos kol kas. Aš vis dar laukiu skambučio, tarbiški yra per anksti. Aha, visus lenkėjai, ne, dabar pačiam karo čia reikia lyst. Trečia juosta valiai, vyrutė. Nu, nesvarbu. Tai va, kadangi aš nesu pip, tai va, užleidžiu kolegą, nes, nu, kamštis, kas iš to, kad aš dabar užspausiu. Ir jisai užsatys kėlį juostą, ne? Ir tada antradienį greičiausiai gausius reduktorių. Bet nežinau, ar į Daniją. Čia va, dar vienas klausimas, aš paminėjau, kad į Daniją. Bet čia gali būti ir ne į Daniją, čia gali būti ir į Rostoką. Čia vėlgi labai daug klausimų. Tai va, viskas, man liko kažkai valandą laiko. Nu kaip, valandą laiko, rodo navigacija, bet tas laikas visi stempi. Aš turiu dar valandą 31 vairavimo. Tikiuosi, nereikės daryti papildomas pauzes ir aš davažiuosiu iki vietos. Va, dar neapsisprendžiau, kur stovėti, nes galėčiau važiuoti į Olandiją, bet į Olandiją makes no sense. Vapšė, ta prasme, būtų beprasmiška. Laiko atžvilgiu ir šiaip, nes man reikėtų grįžti atgal. Tai pirkti vinijėti dėl kelias 10 km. Vėlgi yra, nu, nesąmonė, jinai ten kainuoja 12 eurų, bet, nu, vis tiek 12 eurų, vieną kartą 12 eurų, kitą kartą yra 24 eurų. Aš už tai medalio negausiu šefo, bet, nu, ta prasme, 24 eurų į viens ir dar 10 kaip aš, yra 240 eurų. Prašau, pusę bako salerkos pas mane. Man daugiau negu pusę bako išėjo. Tai va, prašau, tai nėra tikslų. Tai va. Tai greičiausiai pasiliksiu tam dulkinam, tešlinam. Šiuo atveju bus tešlinas, parkingas ir kaip nors išgyvensiu. Senai jau ten bestovėjęs. Kita medalio pusė yra ten galiu ir pagrilint. Turiu daugiau laisvės, darau ką noriu, užsivedu, pypinu ir taip toliau. Darau ką noriu ir yra viskas ok. Tai vat, niekam netrukdysiu ir man bus pačiam ok. Iš tos pusės, iš kitos pusės gerai, kad čia vakar nusimaudžiau ir šiandien dar nusimaudžiau keltę. Tai vat, tai kaip nors išgyvensim savaitgalį be dušo, nes ten dušų nėra. Arba jeigu geras apsauginis, tai aš užtaikęs galėsiu nueiti į fabriką nusimaudyti. Tai vat, bet čia yra 50-50, čia yra loterija visai. Tai va, tokios naujienos, viskas, nebetempiu, nes ir taip labai ilgai gausis, ilgas video gausis ir man nespės paskui įsikelti. Na štai, mes ir vėl čia. Tik tiek, kad mes dabar važiuosim, atsistosim į galą ir stovėsim gale. Įsitaisysim patogiai, nesitariu, kaip ir mūsų savaitgalis šitą. Tokiam parkingiam. Kaip ir minėjau, čia yra Belgijoje vienas autohaus, bet ten yra, nu, šudukų krūvytė. Čia yra daug geriau negu ten tam autohaufe. Šiandien vieną kartą sustovėjęs, man žiauriai nepatiko. Va. Ypatingai, kai aš, pavyzdžiui, žiūriu teliką, ane, ir man reikia užvesti mašiną, tai ateina apsauginis ir liepu užgesinti variklį. Tai man bus gerai ir čia, tada. Olandijoje Venlo tai bus pilnstant, kažkai. Dėl man net nevažiuočiau, neapsimok. Yra Aston, bet Astons irgi bus pilnas. Tai va, turėsim va tokią. O, ne, čia grinai dabar reikės stovėti ne tą vietą, kaip man patinka. Metratai kasas. O turim, žiūrėkit. Transporto priemonę pažaisiu savaitgalį. Ką tik pat gavau žinutę su patvirtinimu, ką darysiu, taip kaip sakiau, taip ir bus. Važiuosiu į vokiečius išsikraunu, pasikraunu, grįžtu čia atgal, išsikraunu. Tai tada antradienį greičiausiai krausiasi reduktorių. Čia taip, greitai. Ką aš žinau ir ko nežinau, pasakiau. Kodėl man čia reikėjo taip mandrai stumdytis, ne, pirmyn atgal. Ratai kasas, nes, nu, tešlas. Tai
Aš jums toje parodysiu, kodėl aš taip stumbrus pirmino gal. Tam, kad išlipt švariai. Ir lipt švariai, kad nelipt į... Kabina su, nu, batai murzinai ir taip toliau. Švariai išlipai ant žoliniuko. Va, parėjai iš toliačiuko. Bačiukus įžolytą, čiuk, nusivaliai. Čiuk. Viskas šaika, karatė. Baigiu šitą video. Kaip patėt su čiūdais, aišku, pats biškį užsigrebavau, biškį neužsigrebavau. Visko čia buvo. Ir, nu ką. Man gero savaigalio, o jum geros dienos ir savaigalio, jeigu savaigalį žiūrėsit. Gero vakaro, gero ryto, geros dienos. Kaip sakant, viso ko geriausia. Susimatysim jau kitą savaitę. Ai, tiesa. Sekmadienį galvoju, arba šeštadienį kažką padaryti tokio, kas yra daroma orkaitai. Aš pamėginsiu padaryti arba keptuviai, arba andrilį. Tada reikės nubėgti į kolonėlę padėti, ar turi andrilčių. Nes mano gali neužtekti. Tai vat. Stay tuned!